Katia, aș face mal care ești. Ligonin, e ți dur. Să frate, ce bobo, toks laikas, kad Biškai buvo. Oi. zvimtelėjo ten galvoj. Matei žvaigždes, ką matei, blikstelėjimus, matei, kai galvai galvą, Aš nieko ar aš nematei? tiktai mačiau. Aš mačiau tik tamsą jau. Tik tamsą. Ne, bet vis tiek matosi tie žaibai akise, kai jeigu gerai užtaiko, čia tau tikrai gerai užtaikė, tu turėjai matyti Lauri, ten ir žinai, kaip daugiau buvo. atsikelti tik tai po kelių sekundžių. Lauri, ten Taip. žinai, kaip buvo. Vyrai nepaėgė rankom įveikti. Buvo vakaras tam sulaukę. Nu, prie namo aš sakau, išeini į lauką, parūkysiu į lauką, žinai, išeisiu, sakau, parūkysiu. Jie ant kiemo išjungi šviesą laukia tamsiai ir man smogė iš pasalų. Blemba, tai šitų pasalų tai čia nežinau. Ne. Labai taip man nevyriškai skamba, žinai, aš Iš esu irgi pasalų turėjęs tokį konfliktą. man iš pasalų pis iš metalinio strypo į galvą. Aš žinai, ir paskui sakau, ten buvo konfliktas, bet tie karas ilgai tęsėsi, 2 metus tas karas tęsėsi, apie 2 metus tęsėsi. Ten ilgai nuobodžiai, bet galiausiai tas karas susibaigė. Ten, va, ten žiauru, žiauru buvo ten. Na.